Ну, здорово, система матрица. Короче, жней, реикia kurt prabangą, žinai. Aš jau sakiau, kad nahui tie turistai, bet čia dadėsiu, žinai. Jeigu jau norim pritraukti kažkokius turistus, žinai, su lengvai uždirbtais pinigais, nu tai reikia vienas kitam prabangą statyti, ne? Susirinki su chebra ir iškeli Burj Khalifa jūs tuose, žinai. Nu ir prabangą reikia kurti tokiu principu, kad ten muiliuko gabaliukas 100 eurų, blė. Ten tualetinis popierius 200 eurų, žinai. Va, tokiu va principu yra kuriama prabanga, žinai. Tai yra paimamas kažkoks niekutis ir uždedama nesveikai aukšta kaina. Prabanga va taip ir gaunasi, žinai. Todėl žmogus, va, kuris nori pritraukti lėšų, ar firma, nu, ar kas turi kur tos hostelius, hotelius, žinai, motelius ir kitokias nakvynės namus. Aišku, galima sukurti nakvynės namus už pitaką. Nu, bet tu už pitaką tai daugiau praleisi laiko skalbdamas tuos visus panaudotus, blėt, užklotus, antklotes, žinai, ir visa kita. Todėl reikia kurti nakvynės namus, kur naktis kainuoja 1000 eurų. Nesupranti? 5 žvaigždučių viešbutis tenai, blėt, neįsivaizduoju net, žinai, kaip čia pasakyti. Bet prabangą reikia kurti Lietuvoje, žinai. Nes jeigu tu kuri prabangą svetimoj šaly, nu tai tu pats į tą svetimą šalį važinėsi ir tą pačią prabangą mėgausias. Todėl reikia kurti prabangą Lietuvoje, žinai. Jeigu jau negalima parduoti kažkokių resursų, jau išparduotų, iki 75% ar kiek ten procentų miško priklauso. Tai reiškia, kad turtas yra jau išparduotas. Tai belieka tik tai kurt prabangą ir statytas Burj Khalifas, ten visokius dangoraižius, tam, kad pritraukt turistus, kurie duos savo lengvus pinigus mums. Supranti, juk prabangą sukurt lengviau, negu tūkstantį kartų dirbti ten, šienauti ten, dar kažką daryti, ne? Reikia visą laiką galvoti, kas lengviau, žinai. Paimi už pitaką muilą nusipirki ir savo prabangiam viešbutį uždedi 100 eurų kainą. Tai ta prasme, nesveikybė šitų va ženkliukų, žinai, Adidas, ten Hujas, Old Spice, bled, brandinių ženkliukų, ne? Tai galima padaryti labai paprastai. Duodi tų muiliukų tik su kita į pakuotę. Nu ir viskas. Pakuotė pakeis lengviau negu sukurt tą muilą, žinai. Toks o dalykas, ane? Tai jeigu jau norim prabangiai gyventi, tai tą prabangą turim vienas kitam ir statyti, žinai. Ir dirbti reikia už ačiū tam, kad, žinai, nu būtų bendras interesas kažkoks, ane? Ne tai, kad va už pinigus dirbi ir aš tau sakau, va čia Burj Khalifa iškelkit, žinai, blядь, jūs tuose. Ir čia aš jau prabangą pardavinėsiu. Nu, nichuja, ne taip viskas veikia, žinai. Kai žmogus gina žmogų, tai yra bendras interesas. O kai žmogus gina pinigus, tai jis yra sistemos vergas, žinai. Tas, kas vergauja dėl pinigų, tas nesupranta pinigų vertės, žinai. Toks dalykas, žinai. Tai lengviausi darbai yra pinigus spausdint, plepėt, pornuchą daryt ir, karoče, prabangą kurt. Prabangą kuriam tie patys muilai, tik tai tokių nesveikų tarifų parduodami. Ane? Tu turi viskas būti gražiai nupoliruota, antraip į tavo viešbutį niekas nekeliaus, žinai. Aš manau, Lietuvai kurt prabangą apsimoka, žinai. Tam, kad pritrauktų tų turistų pinigų, žinai. Nes kai tu prabangiai dirbsi, tai tu ir uždirbsi normaliai, žinai, savo ten spa, masažų centrai, žinai, visokie, dar kažkas, ane.
Nereikia nusipigint, supranti? Nereikia nusipigint, kaip kokiam paskerviliui. Kodėl aš nedirbu, žinai? Ne todėl, kad nenoriu, o todėl, kad pas mane tarifas valandą bazaro 100 eurų, žinai. Nu ir mano bazaro niekas tiesiog neįperka arba nenori nupirkti. Ir toks dalykas, žinai. Tu kaip žmogus, kuris dirba ten organizacijoje ir kur, tu turi turėti vertę, nes jeigu tu vertės neturėsi, tai tu dirbsi už 3 eurus per valandą, ble. Tai man tai nieko tokio, bet esmė ta, kad tas darbas, kurį dirbsi, bus nelengvas, o sunkumai prasidės tada, kai tu gausi mažą atlyginimą. Todėl turi reikalauti savo boso atlyginimo, kad jis statytų prabangą. Prabanga būtent, ne? Prabangus viešbučiai, prabangios mašinos, prabangus kompai. Ane? Visos šitos dalykus, ane? Tai va, prabanga kurti ir yra esmė, žinai. Šalis, kuri savo turtą išparduoda už pinigus, yra tiesiog durna šalis. Ir reiktų užsiimti importo pinigų arba importo resursų. Toks dalykas, ane? Importas pinigų tai prabanga. Burškalifas iškelinėkit čia visokius. Aš nesakau kurti, kad va, užsieniečiai investavo į lietuvišką kapitalą. Ne iš tos pusės reikia žiūrėti, žinai, reikia žiūrėti iš tos pozicijos, kad mes patys sukuriam tą prabangų gyvenimą, žinai, žmonėm, kurie nori gyventi savo tose iliuzinėse svajonėse, žinai. Ir šitą prabangą, nu, sukurti yra sunku ir lengva iš vienos pusės. Tai va toks dalykas. Nes jeigu tavo motelis 5 eurai, nu, tai kiek tu pinigų apsuksi, žinai, per parą, žinai. Mafijos bosai po 2 lemus kas savaitę apsukdavo savo kišenę. Nu tai jeigu tu 2 lemų neapsuki, nu, tai reikia galvoti, kaip prabangą daryti, žinai, kad apsuk didesnius pinigus, žinai. Apsuksi didesnius pinigus, prasidės kitos galimybės ir taip toliau. Todėl reikia kurti kažkokią tai prabangą, kai nėra kitų resursų, ne? Nes miškai, ten nafta išparduota, žinai, kaip iš idėjos. Nu ir tą resursą kiti traukia, žinai. Todėl aš sakau, importu reikia užsimt ir importuoti protingus žmones, išsilavinusius žmones, žinai. Kažkokią naftą, kažkokią tai vat elektrą, importu reikia užsimt, jeigu negalima patiem pasigaminti, žinai. Tai va toks dalykas, davai pats sau.